Tavo pirmoji pažintis su krepšiniu. Kaip jis atsirado tavo gyvenime? Iš tiesų, tai mano tėvukas žaidė krepšinį. Ir buvo taip kaip iš rankų į rankas, tai mane nuvedė į Marčiulionio krepšinio akademiją. 6 metų būnant. Ir man patiko, pasidarėm tos testus viską ir priėmė mane į Marčiulionio krepšinio akademiją. Ir taip ir susipažinau su krepšiniu. Tai tiesiog nuvedė mane ten kelias tas. Prieš 3 metus dar žaidė Vilniaus krepšinio mokyklos Citus komandoje, vėliau prisijungė prie Pervo. Kur žaidėjai nepilnus 2 sezonus? Kokias patirties pasisėmė į šio karjeros etapą? Na, visų pirma, tai buvo pasiūlymas eiti iš karto į Perlą. Į nacionalinę krepšinio lygą iš karto save bandyti. Bet nusprendžiau likti Citus'e. Išbandyti save regiono krepšinio lygai, tai man patirties davė taip, kad žaidimas tarp vyrų, tai vis tiek jie yra... Gal ne tokie greičiai buvo, bet kaip nacionalinė krepšinė lygoje, bet supratimas krepšinio vis tiek tie seni žaidėjai, vyresnio amžiaus žaidėjai yra protingi. Ir man tikrai davė tai patirties iš tikrųjų, tas supratimas bent jau atsirado, žaidžiant pas Gintautą Reginą komandoje. Tu esi tarsi pavyzdys, kaip veikia krepšinio piramidė Vilniuje. Per 2 metus tvirtais žingsniais nuo Vilniaus krepšinio mokyklos pasiekė į pagrindinį Lietuvos ryto komandą. Kas, manai, lėmė tokį tavo sklandų ir greitą kilimą? Na, visų pirma, tai nuo pat pradžių galima sakyti, kad vis tiek pradmenys buvo geri ir pas Gintarą Razutį Marčiulionio krepšinio akademijoje ir reiklus treneris ir Gintautas Regina labai reiklus treneris, tai aš toksai kaip ir užsigrūdinau save, su savo jauduliu susitvarkiau visose atvejose. Gal iš pradžių buvo sunku nacionalinė krepšinio lyga, bet po to save perlaužiau ir tvirtai žingsniais bandžiau įrodinėti savo vertę ir kilau taip. Gavosi. Kaip tave priėmė komandos draugai, jog pagaliau tapai pilnaverčiu jos nariu? Na, iš tiesų, tai kai prisijungiau tada vasarą, tai buvo 1 savaitę, tik tai pabuvau iš toj komandai. Daug kas pasikeitė toj komandai iki šio laikotarpio, bet su pagrindiniais žaidėjais tai viskas tvarkoje, visi susimatė. Žino mane, priėmė kaip draugą irgi. Kalbant apie tavo debiutą, jis buvo kiek neįprastas. Pirmas rungtynes sužaidėjai Europos taurėje, o ne Lietuvos krepšinio lygoje. Ar buvo kiek jaudulio prieš įžengti į aikštę? Nu, jauduliuko tai buvo iš tikrųjų didelis jaudulis buvo. Atsimenu, tai labai norėjosi, aišku, pirmus tos taškus įmest nepavyko, bet iš tikrųjų labai vertinau trenerio pastangas, kad mane priėmė ir išleido. Tai esu jam dėkingas ir iš tikrųjų su jauduliu iš pradžių nesusitvarkiau, galiu pasakyti. Po to jau gal, kai atslūgo viskas, tai pagalvojau, tai galėjau ir gal ir geriau pasirodyti. Dar visai neseniai tau pagaliau pavyko ir Lietuvos krepšinio lygoje debiutuoti. Kaip ten vertini savo debiutą? Na, iš tikrųjų, tas debiutas prieš Lietkabelį, atsimenu, pirmas buvo varžybos, tai jis buvo gan trumpas, aišku, bet po to po truputį. Aišku, tas jauduliukas visą laiką buvo ir gal kartais ir dabar jo dar truputį yra, bet jau įsivažiuoju, tai debiutas buvo, tai, na, nelengvas, galiu pasakyti, bet kadangi per tokį trumpą laiką, tai, nu, nebuvo lengvas iš tikrųjų. Žiūrovai pasitinka tave gausesniais plojimais, tau tik įžengusi aikštę, tu pats jauti jų padidėjusių dėmesį ir palaikymą tau? Na, iš tiesų, tai labai esu dėkingas jiem, kad mane palaiko jauną žaidėją. Aišku, malonu tikrai, kad jis vis tiek gimtam mieste esu, tai iš Vilnietis esu, tai kad labai gera, kad palaiko iš tikrųjų. Dar nesiniai pats ir buvai žiūrovas. Tad koks jausmas žaisti savo gimtojo miesto komandoje ir tikriausiai komandoje, kurią tu palaikai nuo pat vaikystės? Nuo vaikystės tai tikrai nesitikėjau šito, kad čia sėdėsiu su šitą emblemą ant savo krūtinės. Ir tikrai... Net negalvojau, kad čia taip viskas gali gauti. Iš tikrųjų stebėjau, kai buvau susižavėjęs Lietuvos rytų, tai negaliu net pasakyti, koks jausmas yra viduje geras. Klubas pasiekė ne vieną įspūdingą pergalį ir iškovojo begalio trofėjo treniruojant būtent Rimui Kurtinaičiui. Kaip pavyksta perprasti šio trenerio žaidimo filosofiją? Na, tas filosofija, tai truputuką buvo ir nacionalinė krepšinio lyga, nes buvo asistentas Arvidas Gronskis, tai daug perėmės yra iš Rimo Kurtinaičio. Tai truputuką buvau susipažinęs jau, bet kai atėjau čia, vis tiek nauji dalykai, viskas
kitaip. Rimas Kurtinaitis iš tikrųjų labai rimtas treneris ir reiklus treneris ir labai daug gerų dalykų yra. Ką galima pasisemti šio. Treniruočių metu Šimo Kurtinaičio neretai galima išgirsti ir įdomių istorijų, įkvepiančių. Gal tai kiek padeda ir motyvuoja tave kaip jauną krepšininką? Na taip, iš tikrųjų, tai Rimo Kurtinaičio mūsų krepšinio istorijai labai didelį dalį užima. Labai geras pavyzdys mums yra, tai kaip krepšininkam, ypač mano pozicijoje, tai jisai mano, kaip ir pasakyti, pozicijos žaidėjas, tai tikrai yra daug istorijų, kur padeda ir su. Daugelis jaunų krepšininkų, kai ruošiasi pereiti į pagrindinę komandą, sulaukia aplinkinių žmonių tokių galbūt replikų, kad gali negauti žaidimo laiko, kaip pats visą tai priėmė ir ko tikėjus. Na, kai atėjo Rimas Kurtinaitis, aš taip kažkaip netgi gal kaip ir supratau, kad galiu gauti kažkiek laiko to žaidiminio ir iš tikrųjų labai esu dėkingas jam, kad jisai man duoda pažaist ir ačiū Dievui, kad sekasi. Tai per tą duodamą laiką kažką padaryti gero komandai ir tikrai labai gerai yra, kad gaunu žaidybinį laiką. Tavo būsusio komandoje taip pat yra nemažai talentingų jaunų krepšininkų. Ką pats išskirtumai savo buvusios komandos? Nu, vienas žaidėjas išėjo vidurį sezono, buvo toks Gytis Radzevičius, tai jisai metais už mane vyresnis. Jisai jį išskirčiau, tada vienas susitraumavo, tai Pilauskas, tada išskirčiau Biručką, iš metais jaunesnis ir dar daug metų jaunesnių yra Sirvydis, yra Domantas Vilys, Gedraitis, yra tikrai pat gerų krepšininkų, būsimų gerų krepšininkų. Tavo kaip profesionalaus krepšininko karjera dar tik prasidėjo, tačiau ko pats palinkėtum tiem, kad žengia galbūt pirmuosius savo žingsnius? Na, tai užsispyrimas padeda, kaip sakiau, susikaupimas, klausimas trenerio ir įsiklausimas į trenerio ir prisitaikymas prie komandos iš tikrųjų labai turi būti. Tu turi įeiti į tas vėžes, kad padėt komandai, eiti su komanda tikslų siekti. Tai kaip komanda, tai kai įsilieji į komandą, tas ir padeda.